Labas vakaras, mėly krepšinio gerbėjai. Mes pradedame dar vieną dvigubą sekmadienio vakarą su BetSafe Lietuvos krepšinio lyga ir pirmiausia keliamės į Kėdainių areną. Kur... vidurio puolėjas, bet įdomu tai, baudos aikštelėje savo raumenimis jis net dažnai naudojasi. O štai Doko Šaličiaus ir Darvido. Valinskas. Žagaras. Gerai dalyjasi kamuolį kėdainiečiai ir Arturas Žagaras čia užbaigė. Ir Marius Ignavičius spaudos konferencijose apie tai, jog na, komanda yra žaidėjų, kurie nenori būti treniruojami. O šaunuolis Darius Darvidas. Valinskas čia pataiko iš toli, bet Valinsko sąskaito jau 8 taškai. Mariju Valinskui žaisti 2-2 su Rafa Rodrygešu. Marcinkevičius iš toli, 3 taškai su pirmo kėlinio sirena. Aišku, Gediminas Petrauskas nuolat akcentuoja. Mesk. Kol pramuši. Domarkas pramušė iš trečio karto. Pokyčių emocinis efektas. Kiekvienų pokyčių komanda paprastai būna motivuota labiau. Jūs į tą komandą bus tik tai dar rimtesnis riešutėlis. Ypatingai savo lygos komandos. Žinomaisiais kėdainiečiai. Giedraičio reidos ir Lambrechto stogas varžovui. Linkėjimai iš Belgijos. Čia greitame polime nepagaili, perimo Davisonas atsisakęs planų mesti iš polime. Na, bet aišku, Marius Kilinavičius tikrai nebūt patenkintas dviem išmestais baudų metimais. Darvidas štai taip pelno 2 taškus. Tai nevėdžiui OptiBet taškus pelno kas tik tai nori. Valinskas, Davisonas po 8. Čia Domarkas pataiko antrąjį savo. Domarkas 5 sekundės atakai, Žagaras prieš jį, labai sudėtingas metimas. Ir jis yra taiklus. Dažnai sunkiai sekasi uždaryti rungtynes ir prastai žaidžia pabaigas. Niekas dabar netinkinis. Bet tai yra bičas, kuris griūna dėl kiekvieno kamulio. Ir negaili savęs, o tokie daug pasiekia. Buvo ir moters pranešėjos balsas, kurį ten triukšmingai šaukdavo. Benas Veikalas! Labai seniai laikai ten. Lambrechtas šiaip netai pasiekia kamuolys. Marius Valinskas turi erdvės, 3 taškai, koks gautų smūgis. Marcinkevičiaus užtvara, 2 varžovai prie Davisono. Atakuoja, jai, kaip prastai gynasi Doko Šaličiu, tapo tikra rakštimi svečiams. Domarkas, taiklus jo metimas ir labai svarbus dvitaškis. Minutės ketvirtajame kelinyje, tie patys 3 taškai skiria komandos, čia Lambrechto reidas, 2-1, 11 rungtynių. Valinskas čia dar užbaigė rungtynės metimų, metimas netaiklus 89-81, toks galutinis dvikovos rezultatas.